Collagen Beauty Sachets. Produktas puikiai tinkantis tiems, kurie jau vartoja kolageną arba tiems, kuriems tiesiog užtenka mažesnių kolageno dozių. Produktas yra idealus tiems, kurie nori didelės maistinių medžiagų ir įrovės vartodami vieną maisto papildą. Vienoma paketėlėje yra 5 gramai hidrolizuoto kolageno, hialurono rūgštis, 10 vitaminų, tarp jų yra vitaminas C, D, A, B grupė, taip pat mineralinės medžiagos, cinkas, selenas ir kiti. Milteliai geriamajam tirpalai tai viena geriausiai pasisavinamų farmacinių formų. Tai plačiausios sudėties produktas iš mūsų turimų Collagen Beauty linijos. Jame gausu vitaminų ir mineralų, svarbių visoms organizmo funkcijoms palaikyti. Priklausomai nuo poreikio galima vartoti nuo 1 iki 2 paketėlių per dieną. Paketėlio turinį reikėtų ištirpinti stiklinėje vandens ir išgerti.